šiandien Radviliškio mieste mūsų skyrius su Lietuvos teisinio gyvybės pirmininko pagalba organizuoja konferenciją. Tema naujausia civilinio proceso kodekso normų taikymo praktika. Ši tema labai aktuali yra praktikams ir teisininkams, praktiškai visiems, bet ir ne tik teisininkams, kadangi tai surištas pokalbis su procesu pačiu, pačiu procesu civilinė teisė. Ir mums labai džiugu, kad šiandien pas mus atvažiuoja Lietuvos teisinio gyvybės pirmininkas, Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekanas, docentas daktaras Tomas Davulis, taip pat lektorius, labai mums irgi svarbus žmogus, Lietuvos aukščiausiojo teismo civilinių bylų skyriaus teisėjas Egidijus Laužikas ir dar keletas menų, kuriuos mes pakeliui išsiaiškinsim, kas privažiuoja pas mus. Man teko dalyvauti dirbant prie įstatymų projekto, taip toliau, tą patį civilinio procesą, tai kadangi jo pataisos jau beveik metai, daugiau kaip metai laiko galioja, tai mes turim čia įvairių klausimų, dėl ko pasikalbėti, turbūt domina ir jūsų teisininkus, tai vien mes dėl to ir atvažiavom, kadangi. Tai gal tada vis tiek vis kelią įlyskim. Ta problematika žmonės matys ir norės išgirsti paprastą žmogišką kalbą. Kas keitėsi, galbūt galima tą paprastąją kalbą? Na, tam tikra prasme buvo pabandyta pagreitinti tą procesą, kadangi visi turbūt jau žino, tos bylos vilkinasi, teismai atidinėja bylas ir tam tikros normos atsirado būtent, kad greičiau vyksta pasirengimas procesų, atsirado žymiai daugiau rašytinių procesų, apeliacija tapo daugumoje rašytinė. Vien dėl to mes dabar vienu metu, turbūt čia ekonominė krizė prisidėjo, tų bylų skaičius, ypač civilinių buvo išaugęs ir mes susidūrėm tam, na, tas bylas turbūt įsikimšo teismuose ir reikėjo ieškoti priemonę vis dėl to skatinant procesą ir tam tikra buvo ir bylų perskirstimas padarytas, tam tikra dalis bylų buvo atiduota daugiau apylinkių teismam nagrinėti dėl sumos. Daug bylų tiesa dėl antstolių veiksmų buvo atsisakyta tiesiogiai kreipimas į teismą. Tai viena, tie pakeitimų dauguma buvo tam, kad vis dėlto pagreitinti, kad greičiau būtų sprendžiami visų mūsų, turbūt tų asmenų, kurie kreipiasi į teismo klausimą ir kad mes mažiau gautume pretenziją dėl to, kad mūsų bylos vyksta per ilgai. Manau, kad iš tikrųjų bus daug klausimų dėl naujo, galima taip sakyti, civilinio proceso taikymo, pasikeitusių normų šitų taikymo. Ir manau, kad iš tikrųjų ta seminaras, ta konferencija turės naudos mums visiems ir mes tas žinias, kurias čia įgysim tą naują informaciją, taikysim savo darbę. O jums asmeniškai, gali būti tai naudinga? Na, man asmeniškai tai iš tikrųjų tiesiogiai liečia šis klausimas, šita tema ir be abejo mes ir kaip teisėjai mums ir seminarai visokie organizuojame, mes kažkiek tai gilinamės, bet visko iš karto sužinoti tikrai neįmanoma ir galbūt kažką tai, ko dar nežinom arba manom, kad taip turi būti, o ne kitaip sužinosim šiandien. Tai knyga Radviliškio bibliotekos kelias. Tai yra pirmasis mūsų bandymas aprėpti visą 75 metų bibliotekos veiklą. Čia dirbusius ir dirbančius žmonės, jų nuveiktus darbus, tradicijas, šventes ir apskritai apžvelgti visą bibliotekininkystės raidą. Nuo pat pradžios iki pat 2011 metų. Ar bus galima įsigyti tą knygą? Žinoma, kad taip. Kadangi jos išleista tikrai nemažai, ir bus galima įsigyti. Šiandien aš atstovauju savo įkurtą labdaros ir paramos fondą Gyvenimo šviesa.
fondas įkurtas prieš 12 metų, bet šiemet švenčiam veiklos 10-metį. Už ką gavote šiandien šitą nuostabią skrybėlę? Ir skrybėlė, ir, ir apdovanojimas, ir kitas yra gautas už paramą ir bendrą veiklą su biblioteka. Kadangi remiam bibliotekos žaisloteko įkūrimą, remiame žaislais, remiame projektą 2000 litų suma knygų įsigijimai. O šiaip tai buvo šiandien man didelis netetikėtumas šioje bibliotekoje. Pakvietė, nu galvoju, vakare pasidėsiu, pasiklausysiu Kochanskytės, vis tik tai neįlinė aktorė. Man patinka, nu turbūt, nuo Jonatano Livingstono Žuvėdros jos perskaitimo. O kad čia dar tapsiu ir šviesuolį tikrai nelaukiu. Nu, infarkto negavau, bet kraujospūdį tai tikrai pakėlė. Na, o šiandien yra jubiliejinis gal baigiamasis. Ne tiek tikėjomės, kad čia mus ateis sveikinti, mes tikrai nekvietėm kai kurių žmonių, bet buvo įsidedikuotas mūsų skaitytojams, rimėjams, pagalbininkams. Ir kas 5 metai yra tokia tradicija dedikuoti, išrinkti šviesuolius. Mes turim 4 šviesuolius. Trys vyrus į vieną moterį, čia buvo paminėta. Ta moteris yra Alona Vaišnienė, mūsų žaislotekos įkūrėja. O šiandien dedikavom tikrai ypatingus žmonės, kurie pastovi biblioteko, galima sakyti, gyvena, padeda, pataria. Visais klausimais ir, aišku, jauti tą pagalbą. Noris ir tiems žmonėms atsidėkoti. Na ir aišku, tariau keletą nuoširdžių žodžių tiems, kurie šiais metais taip pat mums suprato, parėmė finansiškai, padėjo įvairiais būdais, vieni patarimais, kiti gerom idėjom, kuriuos bandėme šiais savaitės renginiuose panaudoti. Ir aišku, padovanojame Virginijos Kochanskytės ir jos grupės būtent programai Širdies į širdį. Aš manau, kad tikrai geras vakaras ir taip baigėsi mūsų savaitė. Šiaulėnai, tai toks seniausias miestelis Radviliškio rajone, jam šiemet sukako 520 metų. Šiaulėnuose ir aplinkinėse, reiškia, aplink Šiaulėnus kaimuose gimi, augo, reiškia, daug žymių žmonių. Reiškia, norėčiau paminėti tokius kaip pedagogą Marcelina Šikšnį, kurio vardu pavadinta mūsų vidurinė mokykla, etnografas, fotografas, reiškia, Balys Burašas, kaip reiškia, šiemet jam sausio 17, tas sukako 115 metų nuo gimimo, jam pastatytas paminklas Šiaulėnų centre. Nu ir žinoma, dabartinis paskutinis, reiškia, paminklinis akmuo pastatytas šiauliniškių karo lakūnui Jonui Masiuliui. Aš manau, kad, reiškia, šitie garbingi žmonės, jie viską padarė, kad, reiškia, dėl Lietuvos, nu, ateities kartoms belieka tik tai sekti jų pėdomis. Iš tikrųjų,
vienas senyvas žmogus parodė kolekciją nuotraukų, kurioje buvo užfiksuotas įvairias tarpukario lakūnų lėktuvų avarijas. O vienoje nuotraukoje pagal borto numerį atsekėm, kad būtent lėktuvas, su kuriuo katastrofos metu žuvo ir Radviliškio krašto lakūnas Jonas Masiulis. Ir toliau kaip viskas vyko? Na ir pradėjom domėtis, gilintis, rinkti šaltinių informacijos, net nėra tiek jau daug. Yra išleista knygelė Palūžę sparnai, yra Lietuvos karių knyga išleista Karių kapai ir atlasas. Po kruopelytę surinkom informaciją, kiek galėjom. Įdomiausia tai, kad radome nuotraukas, kurios vos ne įvykė fotoreportažas, nes netgi yra nuotrauka, kaip sužeistas sunkiai Jonas Masiulis, neštuvis dar gabenamas iš įvykio vietos į greitą medicinos pagalbos mašiną. Keliai štrichais, koks tai buvo žmogus? Pasak visų amžininkų atsiminimų, tai buvo nuoširdus, komunikabilus žmogus, kuris turėjo pagarbą visų kolegų, jis vykdė vadovo pareigas, tarpė jų buvo skyrininkas ir per trumpą laiką jis buvo jau gana aukštame laipsnėje jaunesnis puskarininkas. Jūs gražiai pasakėt pabaigoje, kad tai gali būti pavyzdys bet kuriam žmogui, bet kuriam kariui. Taip, Masiulis įgyvendindamas savo svajonę paukoja brangiausią tai gyvybę. Ir manau, tai gražus pavyzdys, kaip reikia uoliai nuoširdžiai siekti, kad ir sunkiai pasiekiamo dalyko. Jis, sakykime, iš gilios provincijos aplinkai nėra nei oro uosto, nei lėktuvės skraido, o žmogus iš tokios vietos tapo lakūnu ir tapo ne bet kokio lakūnu, o tapo geriausių laidos lakūnu. Jis buvo laikomas pačiu geriausiu mokiniu. Plieno sparnais, greičiau už vėją, tikslas jau taip arti. Puga, nei lietus, nei pragaro liepsnos manęs nesulaikys. Vėjo žirgais, debesų takais, ten, kur šviesa, taip arti. Skriesiu lydimas savo svajų, ar juose būsiu tu? Taikytės, ugnis!